Sveiki Lietuvos nuostabūs moksleiviai. Mes esame Martynas ir Kamilė iš Lindihopo LT klubo. Mes jums pademonstruosime flešmobo choreografiją, kuri yra moksleivių ateitininkų surprizas ateitininkų jubiliejiniam suvažiavimui. Pradžioje mes parodysim pačią choreografiją, kaip viskas atrodo, o toliau seks mokomasis video, kaip išmokti žingsnelius ir kaip juos atlikti. Dėmesio. Žingsnelius, kurių reikia pirmai bendrai choreografijos daliai. Ir šita choreografija prasideda nuo box stepo. Ją pradedam nuo dešinės kojos, kryžiuodami ją į kairę pusę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ir darydami tokią dėžutę su kojom. Pakartokom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Po šito žingsnelio eina sekantis žingsnelis, kuris vadinasi knee slap. Jisai prasideda nuo trenkimo su delnu į kelią ant 8. Ir 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Šiti du žingsneliai susijungia, box stepas ir knee slap susijungia ir kartojame jį 3 kartus. Demonstracija. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ir 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ir 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kai pakartojam 3 kartus box stepą ir knee slap, darom breiką, kuris susideda iš fishtailo, tai yra ėjimas atgal, dešinė koja. Ir jisai prasideda nuo 1. Pakartok, Martynai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Po fishtailo darom žingsnelį boogie forward, jisai prasideda
spyrių ir žingsnių į priekį ant 8. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toliau choreografijoje eina žingsnelis pick the apple, jis atrodo taip. Spraktelim pirštais ant 8 ir įsivaizduojam, kad skinam obolį aukštai ir padedam obolį žemai į krepšį. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, pakartom tą. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ir antras šito žingsnelio variantas yra su apsisukimu. Pademonstruok. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Išlieka tas pats principas, tik tai tiek, kad apsisukam apie savo kairę koją. Ir po šitų dviejų žingsnelių eina vėl fish tail ir boogie forward. Siūlau parodyti visą šitą dalį, gerai? Tai visa dalis nuo pick the apple atrodo taip. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3. Fish tail ir boogie forward. Boom. Ir pirmoji grupė, kuri šoka pirmą dalį choreografijos, visą šitą choreografiją nuo bokstepo iki čia kartoja du kartus. Choreografijos iš priekio pirmai šokančiai grupiai ir antra grupė šoka truputėlį kitokią choreografiją, kuri prasideda žingsneliu swing high, swing low ir jis atrodo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prie šito žingsnelio prisijungia knee slap žingsnelis 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toliau šitą junginį swing high, swing low ir knee slap pakartojam tris kartus ir po to eina žingsnelis kick forward 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ir rusty dusty tai yra žingsnelis bėgimas atgal purtant dulkes nuo kelnių arba sijonų. Antra dalis choreografijos yra žingsnelis walk around 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prie jo jungiam žingsnelį jig walk. Ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ir tada prijungiam kick forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ir rusty dusty. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ir šitą dalį walk around, jig walk, kick forward ir rusty dusty pakartojam du kartus. Dalis
prasideda tuo, kad mes iš dviejų linijų, iš dviejų frontų suformuojam vieną didelį ratą ir tai darom žingsneliu rasti dasti, kuris yra dulkių purkimas nuo kelnių arba sijono ir bėgimas pirmin arba atgal. Tai darysim šešis kartus. Martynas demonstruoja 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Atgal. 5, 6, 7, 8. Pirmin. Čia ketvirto. Atgal. Ir dar kartelį pirmin. Ir atgal. Po 6 rasti dasti žingsnelių. Eina žingsnelis, kuris vadinasi boogie around, jis tai prasideda nuo plojimo ir pašokimo. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Du kartus pakartojam boogie around, galima suktis vieną aštunkę į vieną pusę, kitą aštunkę į kitą pusę. Ir per boogie around mes atsisukam į rato išorę. Ir į rato išorę eidami darom žingsnelį boogie forward, kurį jau esate matę. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, boogie back, 8, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Šitą taip pat pakartosim, šitą junginį pakartosim 3 kartus. Ir po to, kai pakartojam boogie forward ir boogie back 3 kartus, darome breaką, kuris atrodo štai taip, kryžiuojant dešinę koją pirmin. Ir atšoka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, ir stop. Ir paskutinė breiko dalis yra pakankamai sudėtinga. Parodė gal, kaip jinai atrodo, ir tada paprašysim iš anksčiau, iš arčiau nufilmuoti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paskutinė, pati paskutinė breiko dalis atrodo štai taip. Dešinę koją kryžiuojam priešais, kairę koją, kairės kojos pirštais priliečiam žemę ir su ta pačia koja spiriam už savęs ir tada kojos kartu į šuoliuką ir leidžiame žemyn ir rodom pirštu į rato vidurį.